Biški nesupratau, e. Pas mane beveik 12 tūkstančių subscriberių. Sveiki, bičiuliai. Su jumis sveikinas Vytautas. Darome... Ką mes darom? Ką mes darom? Q&A. 14 epizodas, jeigu neklystu. Ir aš turiu keletą klausimų, kuriuos šiandien mėginsiu atsakyti jum, žiūrovai. Jeigu neišeis man jų atsakyti, tai tiesiog nemuškit, nelazdavokit su plytom, viskas bus ok, kavenskas, jo. Tai ką, atsakysim porą klausimų, bet prieš tai noriu padėkoti jum, žiauriai padėkoti, nes pas mane yra beveik 12 tūkstančių žmogeliukų, kurie yra užprenumeravę mano kanalą. Tai yra wow. Tiesiog wow. Tai yra tikrai daug, net gyvenime nesitikėjau, kad galiu pasiekti tokį skaičių subscriberių. Man net galvoj netelpa, pavyzdžiui, 12 tūkstančių žmonių, kurie žiūri mano video. Badumts, man, badumts. Tiesą sakant, aš jau net kieme sutinku žmonės, kurie... Kodo video? Kodo video? Vaikai pradeda šūkauti krepšinio aikštelėje, kada kursi video. Ir kaip sekasi ir taip toliau. Iš visai viskas yra, bet šiandien ne apie tai. Jeigu nesunku, aišku, hebra, paspauskite laiką, paspauskite tą prenumeruoti mygtuką, per sekundę jum tai trunka ir būčiau labai dėkingas. Gerai, mes pradėkime šitą nelemtą video, ane? Gerai, tai kas čia per babą trukdo man dabar fucking galvą perplėštą, tu biš. Pasislink, davai, e. A tu gali būti biš papra... O, maldės. Ir tai pirmas žmogus, kuris klausia, tai yra Luxury komanda. Sveikas. Ir keli klausimai tau. Pirmas. Ar esi kada nors tiek prigėręs, kad nebegalėjai paeiti? Jo, buvau tiek prigėręs, kad net pripurškiau kiemę. Jeigu kas suprato, tai labai maladėts. Tai vienu žodžiu, labai skani mišai nebuvo, bet teko ją atpilti kieme, ant žolytas taip skanios, tai buvo nice. Gerai, tai antras klausimas. Ar esi pagalvojęs apie modifikuotą projektas miestas serverį? Ir kokia tavo nuomonė? Ta prasme modifikuota. Šitas serveris... Ai, tu turi omeny... Nežinau, iš esmės... Net nepagalvojau apie šitą dalyką, ar galėtų būti modifikuotas, ten su šūdais, sakys, backpackais, lelele. Gal ir įdomu būtų, bet kol kas neturiu tiek laiko skirti šitam projektui, kad daryti tokius jau rimtesnius dalykus. Bet aišku, čia viskas ateityje. Hey, what the fuck, move your ass, bitch. Ir žinai, kad galima užsidėti skiną bet kokį serverį. O, maldėtų, kodėl tu sustyvų? Nu, nesvarbu. Trečias klausimas. Kokia būtų tavo didžiausia svajonė, neskaitant pinigų, turtų, aukso, prabangių mašinų? Visų pirma, mano svajonė būtų, kad šitas čiuvas pastrauktų nuo ekrano, nes jis trukdo mano gyvenimui. Ir, jo. Nežinau, šiaip iš esmės didžiausia svajonė būtų turėti karjerą, būti sėkmingam tam toj karjerui ir turėti tokį darbą, kuris man patiktų. O ne skaičiuoti tam dalės, kokius popierius pildė dar kažkas nesąmonės. Tiesiog, man labiau patiktų kažkas prie mašinų, nes man patinka mašinas, automobiliai. Tai gal jų eksploatavimas, arba kažkas su to, nu, kažkas tokia svajonė būtų mano karjera, gal, plius minus. Neskaitant turto auksą. Jo. Gerai, tada ketvirtas klausimas. Ar esi ką nors gyvenime padaręs, dėl ko dabar gailiesi? Kad ne. Tu prasme, dar nėra tokio dalyko buvę, kad gyvenime dėl kažko gailėčiaus. Net neįsivaizduoju. Jaučiu, kad ne. Nėra tokio dalyko. Penktas klausimas. Kodėl nusprendi pasunkinti žaidimą savo serveryje? Pavyzdžiui, įsidarbinu su šachtininku ir dirbdamas gaunu vos kelis centus, kai anksčiau doleriais tie gaudau. Pasako, kodėl taip sumastei. Ačiū už atsakymus, sasas. Na,
žaidimas pasunkėjo vien dėl to, nes kad nebūtų labai greitai viskas pasikeliama. Man atrodo, ar iš jūsų jums įdomu žaisti, kai labai greitai pasikeli tą levelį, labai greitai viską gauni, nes po savaitės jūs nu, viską turit, nu ką jums daryti, tai ten daužyti naujokus ir taip toliau, ne? Tai vien dėl to pasunkinam, kad vaipas būtų po ilgesnio laiko, nereikėtų taip dažnai vaipų daryti. Aišku, mes kiekvieną kartą stengiamės padaryti, kad būtų sunkiau, įdomiau, kažkas unikaliau, bet kartais ne visada išeina, aišku. Tai pasunkinom, nes kad būtų įdomiau. Lol, what the fuck, ta prasme. Aš suprantu, kad yra labai linksma, kai gauni viską labai greitai, bet kai turi viską, tai tada jau tiesiog nori kažko kitko, bet jau nebėra nieko. Tai tiesiog, jo. Jo. Ir jo, toks bus Lukšerio komandos atsakymų čirlystas. Dėkuoju už atsakymus. Jeigu jūs, Hebra, turit klausimų, kuriuos norit man užduoti, tai ką jums reikia padaryti? Jums reikia parašyti komentarą su keliais klausimais arba vienu klausimu ir aš pasitengsiu juos atsakyti. Jo, gerai. Ir keliam prie kito čiveko, šia biškį, o čia biškį paspaudžiau, čia no problem. Kitas žmogus, kuris klausia, tai yra TB Lithuania. Ir klausimas dvi taškis. Ką mano tavo tėvai, mergina, apie tavo norą YouTube'inti? Tėvai... Puhuistai, sakyčiau. Jiem zina, ar aš čia YouTube'inu, ar aš čia fapinu, ar aš čia daką nors darau. Jiem dalampačkiai. Mergina, nežinau, šiaip reikėtų jos paklausti, ar jai patinka, kad aš YouTube'inu. Bet šiaip nieko prieš dar nesakė. Jis žino, kad aš YouTube'inu. Bet reikėtų jos pačios paklausti. Reikėtų, jie. Šiaip gal ir rimtai reikėtų paklausti, kad aš nepaklausiu. Nežinau, kodėl nepaklausiu, gal dėl to, kad vis per galvą. Jau šiaip bijau iš petelinės per galvą gauti. Nu, bet nesvaru, nesvaru, viskas okei. Gerai, dėkui, tu Lietuvėnėje, kad paklausi. Kitas žmogus, kuris klausi, yra Vaidas LT. Sveikas, porą klausimų tau. Kodėl nusprendėjai YouTube'inti? Nu, man įdomu, kodėl čia nusprendėjau. Ai, tu čia manęs klausi? Matai. Aš iš esmės nusprendžiau YouTube'inti, nes esu toks... Aš nežinau atsakymą. Visų pirma, buvo taip, mes pradėjome su bičiu žaisti Minecraft'ą ir vienas šiuo sako, kodėl tu nenufilmuoji, kodėl tu, pavyzdžiui, tam nepadarai video, ne? Tai mes paprikolinom ir aš nufilmavau savo pirmą epizodą kažkokį tai lempinį, kur stačiau kvadratinį namą iš medienos ir žiūriu, tą varkę visai paėjo. Žmonės pradėjo žiūrėti, pradėjo spaudinėti ant tą laiką apačioj. Tai sakau, why the fuck not, kodėlgi ne, galim kur toliau, ne? Ir dabar aš turiu beveik 12 tūkstančių subscriberių, virš milijono peržiūrų ant kanalo ir tai yra tiesiog pasaka. Antras klausimas. Kodėl pasirinkai filmuoti gameplay, o ne kokius blogus? Aš realiai savęs neįsivaizduoju kaip blogeriu, nes aš turiu per daug veiklos, kad galėčiau... Ne, šiaip čia nėra toks atsakymas, kad per daug veiklos. Jis man čiulpia ten? Jis, ta prasme, ten tas čiuvas, jis man ten čiulpia? Ką jis ten daro man? Kas, mano spenelį mėgina pačiup... Kas čia daro? Ką jis čia daro? Jis pedofilą? Raulis, ką tu darai? Vien žodžiu, nebežinau, ką čia sakiau. Apie blogus, tai... Nežinau, iš esmės, ką reikėtų kalbėti per blogą. Pavyzdžiui, nuėjai suvalgiai pizzą, blečiandė pizza kokia neskani buvo. Bet tie agurkai, nu karoč, ten... Ai, bet paprika, tai pizza kokia aštri. Nu, vien žodžiu, net neįsivaizduoju, ką reikėtų per blogų šnekėti. Tu blogerių milijardas, tu YouTube'e gali žiūrėti ten ir žvengti. Aš nesuprantu blogo esmės. Kodėl reikia bloginti kasdien, kažkas nesąmonės kalbėti apie save. Ir what the fuck. Pavyzdžiui, aš suprantu, yra toksai reksnys YouTuberis. Nu, aš nieko nesakau, jis maladėts, ten tikrai paprikolina, apie šalčiūtę šiek tiek papasakoja, ten galiu jį pažvengti ir pasitomėti šiek tiek apie ją, ne? Bet... Yra tokių vaikų, kurie 10 faktų apie mane, ne? Tai iš tenais gali tik prižvengti, pritriesti kelnes iš juoko ir daugiau nieko ten nėra. Visiškai ten net neįdomu žiūrėti. 10 faktų apie mane, wow, aš mėgstu mėlyną spalvą. Who gives a fucking shit about that? I mean like, the...
niekam neįdomu. Tai va, vienu žodžiu, todėl nekuriu, nes, nu, tiesiog aš neturiu ką pasakyti per tos blogus. Šiandien pareiau namo, ne, rytoj eisiu vėl namo, pareiau dar namo, o, ta kitą dieną dirbu jau, o, eik tu savo, kai įdomu. Tai va, gerai, čia biškai užsitęsė tas klausimas. Trečias. Kiek per dieną išgeri stiklinių vandens? Vandens geriu labai daug, nes man tai patinka. Vandens, ką žinau, gal koks... Žiūrint kokias stiklinės. Litrais galiu pasakyti, gal kokius 3 litrus išgeriu tikrai. Čia tikrai išgeriu tiek kažkur. Ja. Ir ketvirtas klausimas. Kai tik pradėjai YouTube'inti, kiek planavai savo normos peržiūras ir prenumeratorių? Kiek planavai savo normos peržiūras ir prenumeratorių? Ką? Ne, nesupratau klausimų. Oh, shit. Aš buvau per daug idle. Fucking motherfuckers. Tai grįžim. Ką, aš čia, vėl tik šoks čiuvakas maišos. Jo. Tai, koks čia buvo klausimas apie tas normas, ane? Net neįsizduoju, ką čia tokia atsakyti. Ta prasme, kiek į dieną norėjau gauti peržiūrų ir prenumeratorių? Aš neskaičiau niekada, kiek aš gaunu peržiūrų ir prenumeratorių. Tik tai va dabar prieš kokį mėnesį pradėjau žiūrėti savo kanalą, kad čia jau biškį pradedu aukti, kažkaip čia atrodo jau normaliai viskas vyksta. O šiaip aš niekada nežiūrėjau, ar aš ten gaunu ten 10 peržiūrų, ar 100, ar 1000. Kažkaip man neaktualu, aš iš YouTube'ės neuždirbu, kad ten reiktų man sekti, kad reiktų man sekti savo tam peržiūros, tam ne, taip nebuvo. Na ir penktas klausimas, kas tave paskatino kurti video ir sukurti nuosavą serverį? Paskatino draugai, o sukurti serverį tai jūs paskatinot, nes, nu, tiesiog. Mačiau, yra daug serverių, kuriuose žaidžia žmonės, aš norėjau tiesiog sukurti savo, kad mano fanai galėtų jame žaisti, gerai praleisti laiką ir bei galėčiau sukurti naują serijas, tai kaip yra Bedrock giveaway tokie, ne? Tai va, tikiuosi atsakiau, dėkui Vaidai, kad paklausiai. Kitas žmogus, kuris klausė, tai yra Edgaras FX. Sveikas Vytautai, turiu porą klausimėlių. Pirmas, turi draugę. Man atrodo, mes visi turim draugų ir draugių. Tu gal turėjai menį čia apie... Nu, bet ne, nesvarbu, ką tu turėjai menį. Turi draugę, taip, turiu draugių, taip, turiu, turiu. Antras, ką pirktumį turėtum 5-5-5 eurą? Tai tikriausiai kokią mašiną gal išeitų, ne? Na, kokią mašininkę pasimčiau. Gal Mercedes'ą melą, nežinau, kažką tokio, ja. Trečias klausimas, kodėl taip dažnai vibe? Nu, vibe nėra taip dažnai iš esmės. Vibe'as dabar pastaruoju metu vyksta daugiau negu po 2 mėnesius, nes per tuos 2 mėnesius jūs tikrai daug ką pasiekėt, daug ką pastatot, ir nėra taip dažnai. Tikrai nėra taip dažnai, lau. Kiekviename serveryje vyksta vaipas kas, nu, 3 mėnesiai kažkur, gal 4 maksimum. Tai pasumis, nu, gal yra biškiai dažniau, nes pasumis dar nėra taip gerai ekonomikos tvarkyta dar palyginus, nu, yra gan sunki, bet yra tokių dalykėlių, iš kur papildomai galėjot pinigų. Ir, jo, tiesiog. Ketvirtas. Senai pirkai MC Premium. Au, nežinau, gal porą metų jau netgi praėjo. Kažkas tokio. Gerai, dėkui Edgarai, jog paklausiai. Maldėts, dėkui tau. Ir aš čia prispurdėjau. Gerai, kitas žmogus, kuris klausė, paskutinis, tai yra Markas. Nežinau, kodėl atskirai čia tas vardas. Sveikas Vytautai, turiu tau kelis klausimus. Ar dažnai geri Vytautą? Po gero vakarėlio, jo. Arba šiaip, nelabai dažnai. Šiaip. Aš iš esmės nelabai mėgstu gazuotą vandenį, nes tiesiog, nu, gal nesakysiu, nes paskui nebegersit vandens gazuotą. Tai man patinka Neptūnas dabar. Labai geras vandeniukas. Tiesiog. Gerai, antras. Esi turėjęs merginą ilgą laiką. Jo, esu turėjęs merginą vienerius metus, jeigu tai tau ilgas laikas, nes tiesiog, čia labai nesismulkinsim, bet turiu metus, dabar turiu mėnesį draugaujam beveik. Tai, jau. Trečias. Naudojasi plug.dj. Jau, yra kažkoks sukurtas, žinau, kad projekto miesto, bet nežinau linko. Jo. Ketvirtas. Turi Facebook. Turim tai, ne? Turi Facebook. Kas jo neturi? Kas neturi Facebook? Čia what the fuck, ne akmens amžiai, aš bugau. Penktas.
Ką geriau pasirinktum, nešiojamą kompiuterį ar stacionarų? Aišku, kad stacionarų pasirinkčiau, vien dėl to, nes gali stacionarų visą laiką gerinti, visą laiką gali updateinti. Nu, pavyzdžiui, paprastam laptopui, dalės, kaip nori pasikeisti vaizduškę. Nu, kaip tu pasikeisi integruotą vaizduškę? Labai sunku, arba tiesiog neįmanoma. O nešiojamam, pist, ir yra čia viskas, tvarkai susidėlioja, kur kas tau reikalinga, gali pasikeisti bet ką, bet kada, aišku, jeigu motininė suportina. Ir labai paprasta viskas. Aišku, laptopą gali nešiotis, gali keliauti su juo, tam paprašiau. Stacionarą, nu, neįsinešia, ne? Nežinau. Net neįsiduoju. Jeigu keliaučiau kažkur, tai vykčiau, kažką daryčiau, tai stacionaras nelabai tinka. O jeigu namie tiesiog kičilinį, kimarinį, tai būtinai stacionaras. Tai čia reikia nuo situacijos žiūrėti. Šeštas. Kiek žadi dar laiko YouTube'inti? YouTube'inimas nėra mano darbas, tai yra labiau mano hobis. Nežinau, kiek žmogų gali būti hobis įdomus, ar ne? Jaučiu ką visą gyvenimą. Jeigu matysiu, kad nebesiseka, nebežiūri žmonės manęs ar dar kažką, tai man atrodo ir baigsim YouTube'inti. Kol žmonės žiūri, kol dar yra vilties gauti laiką, subscribe'ą ir komentarą, tai būtinai YouTube'insiu. Kad ir 10 žmonių palaikins video, tikrai kursiu. Nebent bus nulis visą laiką, tada jau... Kam čia šneikėti su savimą, ne? Prieš tą kamerą, nes paskui gali pagalvoti, kad koks plėt debilas. Gerai, 7. Ar darysi kažkada, sakau, gyvai? Jau dariau, yra video. Gali nueit pažiūrėti. 8. Ar galėtum pašelbti man blue, sakau, skiną, turiu vilčių? Nu, man pačiam reikia skinų. Taip, jop. Dėkui, Vytautai, tikiuosi atsakyti šios klausimus, linkiu toliau YouTube'inti. Markas. Tai dėkuoju tau, Markai, už klausimus. Jeigu norite, kad atsakyčiau jūsų klausimus, tai ką jums reikia padaryti? Jums reikia nueiti komentarus, parašyti klausimų tokį visą eilę arba vieną klausimą, jeigu ten labai neturit ką paklausti. Ir aš pamėginsiu atsakyti. Nežinau, kada bus kitas video šito Q&A, bet tikėkime artimiausiu laiku. Jeigu nežinote ką paklausti, tai tiesiog galite bet ką klausti apie bet ką, apie, nežinau, apie runkelius, apie žemę, apie bitę, ūkį, nežinau, viską galite klausti, atsakysiu, pasitengsiu. Aišku, klausimai neturi būti visą laiką tokie formalūs, ar dirbi, ar mokais, ar dar kažką darai. Galiu paklausti, ką, žinau, kiek kartų šikį dieną, kiek kartų, nežinau, įkvėpi per 10 sekundžių, nu karat, tokiu nesąmoniu klauskit, būtinai pasiteiksiu atsakyti. Tai su jumis buvo Vytautas, tikiuosi patiko, nepamirštume laikinti, subscribe'inti, dalinti video ir sakau jums šį kartą, čiau, praškis.